Sveiki draugai, ką vėl Catalan Crops ir šiandien per video kažkiek pamėginsim pasėt ciklą Saxon 940 ir Hammerio sielką, tai ką bandom. Taip, aš kiek suprantu, čia taip sėklos naudojasi. Įsit. Po penktų, ok. Ketvirtų, manau, irgi ok. Šiaip žaidimas dar dafiga turi lagų, bugų. Pakol aš paleidau čia, kad sėtų, tai neįsivaizduoju, kas buvo pasidarę, neįskleidžia sėjalkų, perkabinėjau ant kitą traktoriaus, žiūrėjau. Pizdės. Svorį nuo priekio nuėmiau. Buginasi su svoriu. Čia jis padės kažką ar ne, tas, ta funkcija. Ne. Pasamdyti vairuotoje. Kaip vairuotojai pasamdyti?
būdavo veiklos. Tuoj penktų galim drąsiai važiuoti. Taip, tekstūros, nu, tekstūros vėžės tikroviškos. Типа нихуя с не похили. Žodžiu, dar tą hierą čia būtų. Šiaip pradžiai atrodo tokios tekstūros blėdnos, nelabai kažkaip visame pabėti. O kaip pažaidį pripranti ir visai cool. Šešiasdešimtų litriukus valandai valgo normaliai. Pas mane saliaračkas praktiškai nėra. Neužteks. 7-8 litrai lyko. Kažkaip nepažiūrėjau, neužsipyliau. Neužteks šitam laukui man pasėt. Be šansų. Saliaračka valgo.
Nu, tipo, kažkodėl nepakelia sielkas, aš nežinau. Nežinau, kodėl taip vyksta kol kas. O, seivina geimą. Padaręs kas 10 minučių. Taip, gameplay. Kur aš čia? Ai, va. Gal taip. Tekstūros gražesnės negu farmingo. Tikrai gražesnės. Aha, dabar pakėlė kažkodėl tai. Žodžiais, kada nori pakelį sielką, kada nenori nepakelį. Va, ir su nuleidimu jau net matosi, kad jinai dreba, bet kažkodėl nenori nusileisti. Bijau, kad galim į orą išlėkti. Va, bum, nusileidė. Penktu, drąsiai.
ką, vyručiai, turbūt pabaigsiu šią už kadro sėt. Tai visiems dėkui, kad žiūrėjot. Žaidimas veikia, bet su tam tikrais laborotais. Matėt, norit nusileidžia sielką, nori ne. Man už kadro buvo išskrydę į orą viskas. Tai va, nu, nėra ko norėt. Kol kas ir Lexus 0620 versija. Ir ką, bandysim toliau žaist. Filmuot. Ir būtinai nepamirškit paspaust like, subscribe. Nepamirškit užžiūrėti mano Twitch kanalą. Visi linkai yra apačioj. Visiems iki.